Sveiki, jūsų dėmesio informacinė laida mūsų savaitė ir trumpai apie tuos reportažus, kuriuos mes jums paruošėme šiam kartui. Kelių remonto grupiai jau iškelta bankroto byla. Stambiausia mūsų krašto įmonė Norvelita planuoja didinti pagaminamos produkcijos kiekį. Neseniai pasirašyta sutartis su Prancūzijos rinka. Jau paskelbtos gražiausios ir tvarkingiausios mūsų rajono sodybos. Socialinių būstų poreikis dėja nemažėja. Jau vasaros pradžioje nuvilnijo gandas apie grėsantį bankrotą akciniai bendrovei kelių remonto grupė. Šios savaitės pabaigoje Raseinių rajono savivaldybės administracija jau gavo raštą, kad šiai kelių siesiančiai ir remontuojančiai įmoniai jau iškelta bankroto byla. Apie sklandantį bankrotą buvo jau senai girdima. Aš tik tai džiaugiuosi, kad mes praeitais metais, kad Kargė suspėjo mums padaryti Vytauto didžiojo gatvę. Ir šitoje vietoje galbūt ir yra tam tikri niuansai. Tai, kad už šitą gatvę yra tam tikras garantinis laikotarpis. Ir manyčiau, kad šitoje vietoje tam tikrų problemų yra, bet aš kiek dabar stebiu šitą gatvę, na, reikia tik tai tikėtis, kad galbūt nereikės mums naudotis tą garantiją, nes berods daug maž viskas yra liktai kokybiška, na, negaliu aš garantuoti, kas bus dar po pusę metų, bet ar dar po vienos žiemos, bet yra kaip yra. Šiemet kelių remonto grupė remontavo Vytauto didžiojo gatvę. Darbai baigti, tačiau kas atsakys už jų kokybę, jei kas atsitiks, dar neaišku. Vyks teismo procesas. Šios savaitės pradžioje Kauno teritorinėje darbo biržoje Raseinių skyriuje jau užregistruota 18 darbo netekusių asmenų. Jie atleisti šių metų rugpjūčio 31 dieną pagal Lietuvos Respublikos darbo kodekso 137 straipsnį. Tai yra darbo sutarties nutraukimas darbdavio bankroto atveju. Raseinių krašto televizijai pavyko sužinoti, kad kelių remonto grupė sodrai yra įsiskolinusi daugiau nei 700 tūkstančių litų. 16 veiklos metus skaičiuojantį stambiausią mūsų rajone įmonė bendrovė Norvelita didžiąją dalį savo produkcijos eksportuoja į ES šalis. Dalyvavimas įvairiose parodose, sugebėjimas puikiai pristatyti savo gaminamą produkciją, investicija į ateities plėtrą. Taip, mūsų įmonės plėtra yra numatyta, nes šiemet mūsų įmonės produkcija laimėjo net kelis aukso medalius 2012 metų produktas Vokietijos rinkoje, metų skonio apdovanojimus Italijos rinkoje. Žadame pradėti plėtrą į Prancūzijos rinką, tai todėl mūsų užsakymai didėja net 20% ir mūsų plėtra yra didelė numatyta šiemet. Šiandien žuvies perdirbimo įmonėje dirba beveik 800 darbuotojų, nemaža dalis atvykstantis iš aplinkinių rajonų. Pasak personalų skyriaus vadovės, nauji darbuotojai labai laukiami šioje įmonėje, nes produkcijos pardavimo augimas yra planuojamas apie 20%, atsiveria nauja Prancūzijos rinka. Norvelita Europoje garsi savo gaminamą lašišos produkciją. Šiandien labiausiai ir trūksta darbų rankų būtent šiame smarkiai besiplečiančiame ceche. Atėję darbuotojai pirmiausiai apmokomi. Pasak specialistės, be abejo, pirmoji savaitė nebūna lengva. Tenka išmokti produktyviai dirbti, susipažinti su reikalavimais didelę teritoriją. Vidutinis darbo užmokestis lašišų ceche 2100 litų. Šiaip tai pagrindė ieškome, aišku, žuvies virėjų moterų, kurios stovi ir sveria žuvį. Bet, aišku, dar prie kvalifikuotų darbuotojų ieškom kokybės vadovo. Kokybės vadovas tai atsako už mūsų produkciją, numato visą prevenciją, kad viskas vyktų sklandžiai, nes mes turime labai daug auditų, tai yra didelė atsakomybė. O žuvies virėjos taip pat yra atsakomybė, nes tai reikia kokybiškai susverti, kadangi mes esam įmonė, kuri atstovaujame Europoje labai stipriai save, tai reikia labai didelės kokybės ir atsakingumo, iš visų reikalaujam darbuotojų, ne tik iš svėrėjų, ne tik iš specialistų, bet absoliučiai iš visų. Kauno teritorinė darbo birža informuoja, kad Raseinių darbo biržos skyriuje yra užregistruota net 2511 bedarbių, iš jų daugiau nei 300 užsiregistravo Liepos mėnesį. Deja, bet Raseinių mieste ir rajone nemažėja socialinių būstų paklausa. Kalbinta atsakinga savivaldybės specialistė teigia, jog šiandien socialinio būsto laukia apie 300 šeimų. Deja, siūlomų laisvų vietų jau nebėra. Šiai dienai sąraše turime 270 asmenų.
bet tendencija yra tokia, kad per mėnesį kažkur gauname apie 4-5 prašymus, tai vis vat po tiek didėja asmenų norinčių gauti socialinį būstą. Kiek yra būstų laisvų mieste rajone? Laisvų būstų mes neturime iš viso šiuo metu. Tokių tinkamų, kad galėtumėme skirti asmenims, kad galėtų jie ten gyventi. Visi būstai yra užimti, kadangi, kaip jau minėjau, turime 270 žmonių eilėje. Tai laisvų neturime. Iš viso turime apie beveik 300 socialinių būstų, kuriuose gyvena žmonės. Anot specialistės, kas turėtų gauti socialinį būstą, yra sprendžiama pagal metinės šeimos pajamas. Svarbiausi dalykai, kriterijai yra tai asmens turtas ir pajamos, o po to viską, visus dokumentus tikriname pagal paramos būstų įsigyti įstatymą. Šituos pajamų dydžius numato vyriausybė ir asmens be šeimos pajamos turi neviršyti 11 tūkstančių litų, o turtas 19 500 litų. 2-3 asmenų šeimos grynosios metinės pajamos turi neviršyti 22 tūkstančių litų, o turtas 39 000 litų. O 4 asmenų ir didesnės asmenų šeimos vienam asmeniui turi neviršyti 6 tūkstančių litų pajamos, o turtas vienam asmeniui 19 500 litų. Pasinaudodama progą dar norėčiau kreiptis į socialinio būsto gyventojus. Jie gavo raštus iš savivaldybės, kad turi pateikti pajamų ir turto deklaracijas. Tai noriu paraginti, kad tikrai pateiktų, tikrai mes laukiame, nes pagal paramos būstų įsigyti įstatymą, kas 3 metai jie turi pateikti šituos dokumentus. Ir dabar iki kokios tiksliai dienos pateikti turi? Kaimiškųjų seniūnijų gyventojai tai turėjo pateikti iki rugsėjo 1, bet mes, kaip žinome, tikrai ne visi pateikė, o Raseinių miesto gyventojai turi pateikti iki spalio 1. Taip, kad mes labai laukiame šitų dokumentų, juos turi pristatyti į seniūniją. Specialistė teigia, kad dažnai tenka aplankyti šeimas gyvenančios socialiniame būste. Ir dėja tenka nusivilti. Gyvenamosios vietos netvarkomos, apleistos, kai kurios iš jų yra labai prastos būklės. Šioje situacijoje labai tinka patarlė. Gėda gyventi ne nepritikliuje, o purve. Raseinių ligoninėje suremontuotas ir atnaujintas skyrius, į kurį mažiausiai norisi patekti, tačiau kuris yra gyvybiškai būtinas kiekvienai antrinio lygio ligoniniai. Prieš mėnesį duris atvėrė sutvarkytas ir modernia aparatūra aprūpintas reanimacijos intensyvios terapijos skyrius. Na, žinot, kai pacientas patenka į reanimacijos skyrių, tai dažniausiai reikalinga skubiai greitai teikti pagalbą ir viskas turi būti patogu po ranka vietoje. Tai sąlygos labai nulemia šitos dalykus, kad viskas būtų vietoje. Dėl to, kaip minėjau, ir tos konsolės ir visa kita, bet kai žiūrėsim vietoje, gal matysim, tiesiog nėra ant žemės begalės laidų, kaip būdavo anksčiau, rozetės sienose, daugybė laidų, ten tiesiog maišalinė, viskas žymiai patogiau gydytojų ir slaugytojų darbo. Ir aišku, pacientas laimi, kad viskas vyksta žymiai greičiau ir operatyviau. Iki tol buvusios patalpos buvo tikrai tokios viena prastos būklės. Ten išbuvo apie 20 metų ir netitiko reikalavimų. Tai dabar yra kapitaliai suremontuotas 260 kvadratinių metrų ploto patalpos. Yra įrengta salė, intensyvios terapijos salė pacientam ir pooperacinė 2 lovų palata. Iš viso 6 vietos pacientam, kuriem reikalinga tokia intensyvi priežiūra. Tose patalpose yra sumontuota medicinės konsolės, kuriuose yra vakumas, deguonis, elektros lizdai, suspaustas oras, kas reikalinga paciento priežiūrai, naujos lovos, yra naujos įrangos, tiek plaučių ventiliacijos aparatas, elektrokardiografas, gyvybinių funkcijų monitorius ir daugiau kitos naujos įrangos. Nu, patalpos iš tiesų, pažiūrėsim, tokios jau šiuolaikinės, kaip ir turėtų atrodyti dabartinė reanimacija.
Finansavimas čia buvo iš kelių šaltinių. Aplamai šitie, reiškia, kapitalinio remonto darbai vyko įgyvendinant tokį didelį projektą. Mes esam partneriai viename projekte, kur pareiškėjas yra Kauno klinikos, o projektas yra vakarų ir vidurio Lietuvos sergamumo ir mirtingumo nuo širdies ir kraujagyslių ligų mažinimo projektas, gana didelis. Ir iš jo yra, reiškia, dalis lėšų panaudota reanimacijos kapitaliniam remontui, įrangai įsigyti. Yra dalis įrangos, kuri bus naudojama mūsų konsultacijų poliklinikoje, gydytojo kardiologo, tai naujas kardiochoskopas, velorgometras, kita įranga. Bendra iš viso vertė įrangai ir darbams šitam projektui, mes, reiškia, ligonė gavo apie 860 tūkstančių litų. Pačioje reanimacijoje panaudota, kad nesuklaidinčiau pasakyti tiksliai, iš paties projekto darbams buvo 227 141 litas, savivaldybė prisidėjo savo lėšomis 186 300 litų ir ligoninė taip pat pridėjo savo darbams dar 144 753 litus. Tai iš tiesų sąlygos, pažiūrėsim, yra gana neblogos. Ir taip pat dalis įrangos, apie kurią minėjau, yra nupirkta būtent iš projekto lėšomis. Reanimacijos skyrius Raseinių ligoninėje įkurtas 1997 metais. Iki tol skubios reanimacijos reikalingus pacientus Raseinių medikai lydėdavo į Kauno akademinės klinikas. Prieš 15 metų įrengtas skyrius toli gražu neprimena šiandieninės reanimacijos intensyvios terapijos palatos. Iš tiesų džiaugiamės, kad įsikūrėm naujose patalpose po 21 metų, kada Raseinių ligoninėje atsirado aplamai toks skyrius reanimacijos intensyvios terapijos. Žymiai pagerėjo darbo sąlygos, erdvės didesnės, patogus poilsio kambariai, higieniniai mazgai, aišku, šiuolaikinė moderni aparatūra, oro vėdinimo sistema. Džiaugiamės, kad turim geras patalpas savo, bet aišku, turbūt ir pacientui. Žymiai geriau, kada yra erdvė, kada netrukdo šalia esantis pacientas, kada šiek tiek yra jo laisvė neapribojama. Ar, sakykime, daug nuo šito skyriaus darbo priklauso pacientų išgyvenimas, sveikatos tolimesnės kokybė? Aš manyčiau, kad tikrai taip. Kadangi dirbu jau 24 metai Raseinių ligoninėje ir pati atėjęs mačiau, kaip viskas vyko, kaip tiesiog, gali sakyti, kaip istorija ir ligoninės, ir mūsų skyriaus, ir kada pacientui galim suteikti pilną vertę, intensyvę reanimacinę pagalbą, matau rezultatus, kurie anksčiau buvo galbūt ir nurašyti ligoniai, nes nebuvo aparatūros, negalėjo teikti pagalbos, jiems tikrai pilna suteikiama. Ir mes iš tiesų pradžioje skyriaus įsikūrimo daug pacientų išveždavome į kito lygio įstaigą, nes neturėjome aparatūros. Rezumuojant informaciją, Raseinių ligoninė daug investuoja į tai, kad pacientams būtų suteikiama visokeriopa medicininė pagalba, tačiau esminis dalykas, ko gero pastaruoju metu dažnai pamirštamas – medikai, žmogiškieji resursai. Iš tiesų turbūt ne viską lemia viena aparatūra. Turbūt jeigu nebūtų žmonių, nebūtų mūsų vidurinio personalo, mūsų gydytojų, neturėtume tokių rezultatų. Tikrai norėčiau padėkoti jiem. Tik jų dėka yra pasiekiami rezultatai. Nebūtų jų, stovinti aparatūrą žmogaus neišgelbėtų. Jau paaiškėjo gražiausios mūsų krašte sodybos, daugiabučių namų kiemai, organizacijų teritorijos. Raseinių rajono savivaldybė kiekvienais metais organizuoja konkursą apžiūrą Gražinkime savo aplinką gražiausiams miesto, miestelio ir kaimo sodyboms, kaimo daugiabučiams, gyvenamiesiams namams, gyvenvietėms, kaimo bendruomenių centrams, įmonėms, kruopščiausiai tvarkomiems, tradicinių amatų ar kultūros paveldo objektams išrinkti. Nuo birželio mėnesio konkurso vertinimo komisija aplankė nemažai vietovių, o jam pasibaigus džiaugiasi, jog žmonės puošia savo aplinką, o nesitvarkančius ragino susigėsti. Nu, daugiausiai atsižvelgiam į bendrą aplinką objektų, kurie buvo pateikti. Buvo pateikti seniūnijų 56 objektai. Tai žiūrėjome bendrai vaizdas, kaip atrodo, kaip apsvadytas, reiškia, kiemas ar aplinka apie kiemą, reiškia, kaip architektūriniai, mažoji architektūrinės objektai pritaikyti, kaip vandens telkiniai sodybose,
kaip atliekų tvarkymas, kaip kokie augalai, kaip jie prižiūrimi, kaip gėlynai sutvarkomi. Daug tokių kriterijų, kurias reikėjo įvertinti ir apžiūrėti. Buvo labai nepaprastai išrinkti, tačiau bendrai komisijos sutarimu buvo kai kurie objektai paskelbti geriausiais ir gražiausiais. Buvo paskelbta įmonės apie 5, reikėjo išrinkti geriausią, tai buvo išrinkta geriausia, tai jau turbūt žinoma, UAB Raseinių Vandenys, kuri labai gražiai pasitvarkė ir aplinką, ir pastatus, ir gėlynus įsiruošė, ir fontanus įsiruošė, kaip sakant, nu, tokia aplinka jau ir labai atrodo gyvai ir labai gana gražiai atrodo. Tai jiems ir buvo paskirta pirma vieta. Miestelių, tai yra sodybų, buvo gražiausiai išrinkta Laimono ir Marytės Karpių. Tai iš Viduklės seniūnijos. Miesto sodyba geriausiai buvo išrinkta, tai Genutės Albina Galimskinės sodyba buvo gražiausiai paskelbta. Vienkiemių buvo pristatyta apie 7 vienkiemiai ir čia gražiausiai buvo reiškia įvertinti, tai ūkininko Girkalnėje, Danutės Vitmanto Anusevičių. Nu, labai gražiai sodybos sutvarkyta, ne tik sodyba, bet ir gamybinio pastatų aplinka labai gražiai, ypatingai šiais metais visur, kaip sakant, ir gėlės, ir mėteliai, ir alpinariumai, nu, tiesiog labai buvo įdomiai ir vien malsiai buvo pripažinta. Tačiau reikia pasakyti, kad eilė pasiektų gražių aplinkos tvarkymo yra ir dar ir apsileidusių daug. Jeigu vienur ūkininkai vienkiemiuose sutvarko labai gražiai, tai kitose tiesiog atrodo nekaip. Komisijos pirmininkas teigia, jog kiekvienais metais konkurso metu pastebi įvairių naujovių žmonių sodybose. Tai vis nauji, dar nematyti medeliai, dekoracijos ar baseinai. Pašnekovas pabrėžė, jog ypatingai vertino paties žmogaus rankomis padarytą darbą, o ne atsivežtinę dekoraciją namams papuošti, ir būtent į tai konkurso vertinimo komisija labiausiai atsižvelgė. Palyginus, praeitais metais irgi buvo komisijos pirmininkų ir važinėjom po tas sodybos, tokių išskirtinių, kad būtų elementų, nu, mažai. Nu, ten gal tokio pasitaikė, vat, reiškia, baseinai, iš baseinių nuvedami upelis toksai į kitą baseiną, toks jau krašinimas, kaip pas Anusevičio sodyboje vienkėmi. Bet mes to daugiau dėmesį kreipiam, kur žmonės daro, reiškia, iš noro, daro iš grožio, kad jiems gražu, kad jie deda savo viltis, o kad tokių, kad prisipirktų ir pastatytų, tai mes tai tokius nesmarkiai vertinam. Vertinam žmogaus, reiškia, pačių supratimas ir kad jis daro savo jėgomis, tai mes šitą labai atkreipiam dėmesį, kad norėjom tai padaryti. Konkurso apžiūros laureatai bus apdovanojami rugsėjo 22 dieną vyksančios Raseinių krašto tradicinių amatų mugės metu. Raseinių kūno kultūros ir sporto centras naujų mokslo, o tiksliau sporto metų pradžią pradėjo apdovanojimais skirtais aktyviausiams mokiniams bei treneriams. Kūno kultūros ir sporto centro direktorius Egidijus Zinkus padėkos raštais už aktyvę sportinę veiklą apdovanojo mokyklos auklėtinius. Gėlės įtiktos ilgamečiam lengvosios atletikos treneriui Antanui Lukošiui, kuris buvo palydėtas į užtarnautą poilsį. Vietoje gerbamo trenerio su mokiniais dirbs jaunasis specialistas, šalies rekordininkas Aivaras Pranskevičius. Esu pats sportininkas, buvau, tik šiemet baigiau savo sportinę karjerą, irgi lengvą atletiką lankiau. Esu, nežinau, Lietuvos esu rekordininkas, 400 stafetės. Gerinom 3 kartus, jei neklyst, esu visuose dešimtukose, tiek 100 metrų, tiek 200 metrų, geriausių sportininkų dešimtukose. Esu kilęs iš Ariogalos, todėl ir grįžau pabandyti, kaip man čia seksis trenerio darbas. Dirbau ir Ariogaloj trenerių mokykloje, tačiau pabandysiu ir sporto centre Raseinių. Pabandysiu, kaip gausis viskas. Patirties jūs šiek tiek turite, tai manau, turėtų ir čia sektis puikiai. Ja, aš turiu ir su atletiniu rengimu krepšiniu. Pernai dirbau su moterio krepšinių lygos komanda Sirenomis. Irgi užimėm 3 vietą Lietuvoje, tai tikrai
kaip naujai komandai tai buvo labai aukštas rezultatas ir labai džiaugiamės dėl to. Kūno kultūros ir sporto centro direktorius Egidijus Zinkus džiaugiasi, kad mokinių norinčių sportuoti nemažėja. Kas šiandien vyko čia? Kokie apdovanojimai? Šiandien čia susirinkome į naujų mokslų metų, o taip pat naujų sportinių sezono atidarimo šventę. Aišku, gaila, kad ne visi mūsų auklėtiniai galėjo dalyvauti toje šventėje, nes mokusi kitose rajono mokyklose ir Viduklis Simono Stanevičiaus gimnazija, ir Nemakščių Martynų Mažvydų vidurinėje mokykloje, ir Ariogalos gimnazija, ir kitose rajono vietovėse. Nu, jie dėl objektyvių priežasčių, aišku, negalėjo atvykti, nes į treniruotės vyksta mūsų treneriai pas juos. Juk vienam treneriui nuvykti yra paprasčiau negu sportininkų grupiai. O šiandien mes tą progą apdovanojame pačius aktyviausius, ne už rezultatus, bet taip jie, aktyvus trenerių pagalbininkai, juk treneriam reikia per būna varžybus ir pateisijauti, ir padėti. Nu, aktyvą vienu žodžiu, savo aktyvą apdovanojame. Pristatėte tikriausiai naujus darbuotojus? Pristatėme naujus darbuotojus. Džiugu, kad trenerių gretas pasipildė Aivaras. Jisai mūsų sporto centro auklėtinis yra. Dabar baigė kūno kultūros akademiją ir sugrįžo treneriu dirbti į savo gimtąją mokyklą. Jisai dirbs mokytoju Ariogalus gimnazijoje ir taip pat treniruos vaikus, ruoš savo pamainą. O Aivaras buvo geras sportininkas ir pasiekęs gerų rezultatų. Šį kartą naujienų informacijos tiek. Savo žiūrovus norime informuoti, kad nuo kito pirmadienio, tai yra rugsėjo 10 dienos, mūsų informacinė laida Žinios bus rengiama kiekvieną dieną. Taigi, nuo pirmadienio iki penktadienio mes bendrausime su jumis Raseinių krašto televizijos eteryje ir visada jums pristatysime naujausias, šviežiausias žinias. Iki.